Ir geroje situacijoje Vidijus Galdikas, sunku tikėti sėkmės ir Prienų komandai. O! Tai yra vienas iš dėjimų konkurso dalyvių. Džemaras Diksas pakabino kamuolį Aaronui Bestui, kuris taip netikėtai tarsi iš niekur įsibėgėja. Kita vertus reikia pasakyti, kad kamuolys į krepšį tai įkritęs nebuvo. Jis įkrenta dabar. Džemaras Diksas. Fantastika. Aišku, teisėjai pasižiūrės epizodo pakartojimą, ar suspėjo amerikietis. Bet atrodė viskas, kad gal net ir buvo laiku. Jeigu taip, Utenos Juventus išsineš 16 taškų pranašumą į pertrauką. Džemaras Diksas.